grįžau ir grįžau tas degęs E30, kuris jau nebedegęs. Ten ar matosi ant traverso, kad žodžiu rūdelį nuo šilumos. Tai esmė jo, dabar reikia važiuoklę padaryti čia prieky viską, kas čia pasvilė ar šiaip negerai. Ir žodžiu viską, visą kitą padaryti. Čia pravotki dar lempų. Turėtų kažkur mėtytis, saugiklinę pajungti, dalį pravotkis tuo salono. Visa, žodžiu, nu realiai laidai visi susijungs, nes sena saugiklinė sudegus, tai gavom kitą. Kad nereiktų visos pravotkis keisti, tai padarysim sujungimą. O čia tai viskas gavosi labai fainai. Pilnai viskas čia išsidažė, persitepė visi hermetikai. Realiai kaip originalas viskas čia atrodo. Tai žodžiu, po biškį reikia viską čia dėliot. Supurkšim visokių ml turbūt irgi į tuos tarpus, kad supranti, nesugalvotų ten kažkur laikytis drėgmė. Ir panašiai. Net nežinau, nuo ko čia pradėt, bet iš esmės nuo ko pradėsim, nuo to bus gerai. Taigi, žaidžiam su šita pravotke jau ketvirta diena, man atrodo. Nu, iš esmės, jau kaip ir baigiau viską. Tai, principė, viskas būtų žymiai, žymiai paprasčiau būtų buvę, jeigu saugikliniai iš toko pačio BMW, iš tokios pačios komplektacijos, su tokiu pačiu varikliu, jeigu būtų buvus. Bet kadangi čia yra kitaip, kitos komplektacijos, greičiausiai čia, faktas, kad kitokio variklio, tarkim, ne šešių cilindrų, arba dizelio, ar kažkas panašaus žodžiu, esmė, kad kitokio. Ir gaunasi kitokia pati salono bendra pravotkė. Tai taip pat ir nuo privalumų visokių priklauso irgi. Ir žodžiu, kad šitą dalyką perdaryti, čia visokių baigų buvo. Tai laidai, kai kurie nesutampa spalvos, tai faktas, kad jie ne tai, kad pakeistos spalvos, bet yra tiesiog kitos funkcijos tų laidų. Tai vienų laidų iš šitos nebuvo, kitų laidų iš salono nebuvo. Gerai, kad bent jau sena šita dėžė dar buvo kažkokio kažkokio gyvumo čia vat mėtosinai. Prasižiūrėjom, prasiskambinom, susiradom kur kos eina ir kur ko trūksta. Ir žodžiu, atsirinkom tos laidus. Šitą pravotkį čia, pavyzdžiui, vat sudegus, kur buvo tai šešių cilindrų, aišku, čia to 2 litrų varikliukų. Ir pavyzdžiui, įsiplėtimo bakelis stovi ten ir yra lygio daviklis. Tada šitoje vietoje stovi valytuvų bakelis su sirbliuku ir lygio davikliu. Tai šiaip tas lygio daviklis, gan retai būna bent jau kiek pastebėjęs. O čia buvo. Tai vėlgi du laidai papildomi ateina ir į salono ateina. Kad reiškia į borto kompą parodytų, kad trūksta skysčio. Tai va tokie dalykai, o toj saugiklinėje nebuvo šitų dalykų ir kitoj vietoj įsiplėtimo bakelis stovi, kitoj vietoj lygio daviklis. Tai žodžiu, tiesiog va tokie netitikimai ir jie biškiai sukniso reikalus. Mes tiesiog sukniso reikalus tame, kad va, reikėjo atsivest papildomų laidų. Taip pat čia, kur jungiasi variklio provodkiai su salono provodkiai fiškiai šitoj irgi kai kurių kontaktų trūko. Vieni kontaktai žodžiu trūko, o kitų kontaktų čia nereikia, nes, ta prasme, esmė, kad skirtingi kontaktai buvo, tai atvedėm irgi tuos, kur reikia laidus ir, žodžiu, jo, taip pasižaidėm gerokai ir dar galų gale pakeičiau visą plokštę šitą saugiklinis, už tai, kad ta plokštė irgi skiriasi. Čia reiškia saugikliai visi, vienas kontaktas saugiklių, kitas kontaktas ten jau eina į išėjimus. Ir čia yra dar daugiau dalykų, ne tik saugiklinė, bet čia ateina dar, pavyzdžiui, tas pats antifrizo lygio. Tai jeigu nebūčiau ten šito pakeitęs, tai antifrizo lygio ir greičiausiai ir valytuvų lygio. Iš esmės nesigilinau labai tiesiog, kad atsirinkau tas schemas, kad čia biškiai trūksta. Nebuvo kai kurių funkcijų. Čia, pavyzdžiui, turi du kontaktai būti tokie patys, kaip čia vat išlindę. Čia jų nėra. Taip pat čia dar tokia papildoma plokštė su mikrikais, kur ant tos yra, šitoje nėra. Tiesiog čia kažkokių funkcijų nebuvo. Tai iš esmės, kadangi neišėjau perlitot, nes čia net vietos nėra tai plokštelė tokiai su mikrikais, tai visą plokštę pakeitėm. Jena išsikrapštų ne per fainiausiai. Šitos vietos va sėdi į plastiką, tiesiog jos įkištos ir taip jos biškiai užsėdę būna. Tai žodžiu, nebuvo pats maloniausias procesas išimt ir įdėt, bet pavyko viskas ten normaliai. Dar iš naujo perlitavom kontaktus ant tos senosios, žodžiu,
kadangi jinai ten, nu, šiek tiek korozijos buvo pagavus. Ir tarkim, jeigu nori susidėti tvarkingai, gražiai visą komplektaciją, kaip kad tikrai žinau, kas daug kas mėgsta susidėti, ieškoti ten visokių pribambasų, ten tarkim pasiimti paprastą 30 ir nori susidėti ten apiplovimą ten lempų ir, nu, ir panašius visokius retesnius bairius. Tai kiekvienam tam dalykui, kad jisai veiktų normaliai, kad rodytų ten check modulis, kad viskas veiktų, tai reikia modifikuoti pravodkį. Arba šiaip kitaip sakant, reikia tinkamus pravodkis. Pravodkį turi būti visa salono pravodkį su tais pribombasais. Jeigu jinai yra be pribombasų, tada praktiškai toks procesas, kaip aš čia praėjau, žodžiu, viską reikia taip išsiardyti. Laidelius atsivest nuo patentų iki spidometrų, iki dar kažkur, tai borto kompas vėl ten. Žodžiu, šiaip tai prakariškas darbas, nors aš čia ne tą dariau, bet principas buvo realiai tas pats. Iš esmės turim pasikabinę tris pravodkės, nu, galus pravodkių. Šitą pravodkį tai čia kur gavau, bet laidas išsilydęs buvo, tai atmečiau, nes čia, žodžiu, tas laidas išsilydęs, susilydęs su dar kitu laidu. Ir susiknisė ten viskas, čia šitas senoji pravodkiai galas. Ir greičiausiai šitą galą dar mes nukirpsim ir užlituosim nos. Nu, tiksliau, ne užlituosim, o sujungsim. Bet čia jau realiai smulkmena. Jau čia tie 10 laidų, tai čia kaip du pirštus apmyšt palyginus, kaip čia. Ką čia visą šitą procesą praėjau. Bet išsiaiškinom, viskas turi veikti, viskas susijungi. Tai žodžiu, džiugios žinios. Gavom mūsų degučio varikliui ingredientą labai svarbu iš FMITS. Šiaip tai kas nustebino, tai kad žiauriai greitai atsiunčia, per mažiau nei savaitę atsiuntė. Tai iš esmės tai, nu, čia išmetimo kolektoriai, žodžiu, yra greičiau negu kad Lietuvoje užsakius. Nes Lietuvoje niekas nieko neturi ir kai užsako ten mėnesiais, žodžiu, o tie, tai Lenkai turi sandėlį turbūt savo, nu tai jo, tiesiai įmeto ir atsiunčiu. Net galiu pasakyti, su dalauta man nesiseka. Vis ten užsakai, ten vėluoja, neužsakė, pamiršo kažką, tai žodžiu. Ir degutis turi variklį, viskas labai čia fainai atrodo, aišku, to šlangus, tai nu, tokius bent jau ne mano skonio, nors čia pas mane šitai buvo irgi tokį mėlynį, bet būčiau pakeitęs, nu, esmė, kad žodžiu, šiaip viskas puikiai čia yra, tai jo, vairo kolonkę įdėjom ten nuo EKM6, tai tas vairo susukimas mažesnis yra, ta prasme, mažiau reikia susukti ratų vairo, kad ratai susisuktų, tai šiaip smagiau yra vairuot. Ir šiaip nebuvo čia stiprintuvų. Tai žodžiu, dabar jau sustiprintuvų, viskas tvarkoj. Nu ir ką, nebaisiai čia kas likė, tai sumest elektrą visą yra. Sumest viską į vietas. Kuro žurnelės, kuro filtras. A, išmetimo kolikus reiks ten suburta. Nu, tiksliau biškiai pamodinęs ten, kiek mačiau, kiniečiai, nu, biškiai nepavyko jam. Ir jo, kažkas tai tokio. Vairo stiprintuvo žarnų trūksa ten kelių, tai reiks turbūt naujas padaryti, kokią vieną ar dvi. Žodžiu, šiaip viskas labai tvarkingai juda. Ir jau neužilgų, manau, kursim. Pirkelsim antram gyvenimui, tik ne visai taip kaip populiariausiai A30, kad visą restauruot. Čia po degimo buvo visas reikalas, bet vis tiek prikėlimas gaunasi, nes jau degusią mašiną tikrai ne kiekvienas apsieima tvarkyti. Bet šitą vertą buvo, nes jisai nesupuvęs. Slenkščiai viskas tvarkojo ten. Galia kišenys neišpuvę, tik tai kaupėsi vanduotais skilučių padarėm, kad išbėgtų ir žodžiu jo, tik korozinį jam padaryti ir jisai čia važiuos ir važiuos ir važiuos. Filius minus viskas čia vietose, klemą dar uždėjom naują, nes ten, na, buvo, nu, sudegus. Tai kolektorius tuos, nu, čia paėmėm tuos naujus, kinietiški čia jie, aišku, netobulai išlankstyti ir biškį reikėjo paburt, kad visur tvarkingai praeitų. Ten lygiai tas pats ir su mano buvo, kai aš dėjau. Tai, nu, tiksliau, man ten padarė legendinis ten tą reikalą. Tai šiek tiek šitą vietą, kaip matot, iškita durimas padarytas.
neturėjau neržavėjikus, tai tiesiog paprastų metalų įdėjom gabaliuką. Čia, žodžiu, 100 metų, kadangi mašina tikrai nežymom draskyti. Tai vat, ir toliau dar čia irgi biškį čia lenkimą reikėjo padaryti, tada biškį čia lenkimą. Tai vat, esmė, kad kelias siūliukės padarim. Ir dabar jis tobulai stovi dugne. Tai reikės tik tai su senu išmetimu ten sujungti. Dar neapsisprendžiau 100%, bet greičiausiai mes paliksim galinį baką, o šitą dalį šalinsim. Tai realiai, nuo kur čia gaunasi? Turbūt nuo šitos vietos kažkur panašiai. Iki šičia darysim naują. Tai čia darysim tiesiog du vamzdžius be nieko. Ir manau, kad bus ok. Aišku, galima būtų čia rezonatorius sudėti. Bet aš taip įtariu, kad šitas originalus bakas, jisai tikrai pakankamai slopins tą garsą. Tai kadangi čia nieko nebus, tai bus toksai smagus garsiukas plus, nu, žodžiu, viskas tvarkoja. Tai jo, o jeigu ką, tai rezonatorius įmest galima bus belė kada, nes čia vietos yra, pora rezonatorių išaut, problemų jokių nebus. Tai toks planas ir manau labai viskas puikiai čia bus. Beje, visada prie tų kinietiškų kolektorių prideda va tokias va gaidiškas tarpinės. Tai, nu, tarpinė kaip tarpinė, čia atmosferikui, tai čia uždedi ir realiai viskas čia bus kaip ir okei. Bet šiuo atveju, pavyzdžiui, nu ir realiai ir kitais atvejais. Iš esmės šitos pačios tarpinės yra tipas jų toks lievas, ir plus kinietis, tai čia lievų šis lievas, iš lievų lievas. Tai žodžiu, esmė, kad jokios prasmės nematau šitus naudot, nes šitos originalios, nu čia Eldringo yra, nėra originalos, bet pagal originalą šitos vat tarpinės, plus kaip matom, heat shieldas yra, tai jos apsaugo ir pyplaidžius nuo kaitros ir šiaip, nu žodžiu, ten viršų bereikalų nespigina pagrindę dėl pyplaidžių. Tai visiškai absoliučiai jokios prasmės nedėti šitų, tai žodžiu, dėsim šitus. Ir šitų realiai, tai, nu, realiai nerekomenduoju šitų dėti. Čia tas pats yra ant supros, buvo sumestas kolektorius su tom lievom tarpinėm, tai ten nėra heat shieldų jokių, bet esmė, kad pridėtos tokios tarpinės. O originaliai, ta prasme, kur aš sakiau, paskui jinai jau metalinė, kelių sluoksnių metalas karda yra. Tai šimta, kad geriau negu šitas brudas. Plius dar kaip turbininė, tai išmetimo sistemos lėgis, jas prapučia, čia žodžiu, šrotas yra šitos. Tam tikrose vietose gali likti, bet jeigu galima išvengti, geriausia dėti tas, kas priklauso, tvarkingas. Čia irgi šitos, pavyzdžiui, vat, yra iš skardos išlenkta, prasme, aplinkui aplenkta ir per vidurį šitas paranitas su, žodžiu, viduj dar skardelė. Nu, esmė tame, kad 100 kart geresnis reikalas irgi. Bandysim kurtą 30. Dabar atjungim kibirkštį, tai pamatysiu, ar kibirkštį duoda rytyje. Ir to pačiu šiaip, ar prasisuka tvarkingai variklis, jokių garsų pašalinių ir panašiai. Jeigu viskas gerai, tai pajungsim ryte ir turėtų kurtis. Biškį dar pasuk. Reikia birkštį duodą. Kišai atsiptuvą? Ratė nagus? Panašu, kad mūsų sirbliukas numerį. Nepavyko pramušti slėgio reguliatoriaus ir nudusu. Tai žodžiu, jaučiu, ai, mes bendrai gal ir pakurtumėmės jį. Bet esmė, kad nebus labai gerai. Nu gerai, pabandysim vis tiek. Laikrodis. Iš pusės pasukimo. Nu, sirpliuką išėmėm.
Tai čia tiesiog jį reikės pakeisti kitu, nes žodžiu, lavonas. Trisdešimtas jau eina visai pabaigą, sakyčiau. Viskas dėliuojasi į vietas. Biškį pravažiavom. Pakeisim dabar tepaliuką ir filtriuką. Bus tokia kaip ir apkatkiai padaryta pagrindinė. Paskui dar ten po kokio 1000 kilų pakeisti reiks tepalus. Bet šiaip jo viskas ok. Reiks dar vožtų tarplius sureguliuoti. Na ir dar dirželį įvairių stiprintuvų reikia užmesti, šlangą padarėm vieną naują ten, kur trūko, tiesiog nebuvo išmetimas, ten viskas kaip matyti jau pabaigtas. Na čia dar termomovus trūksta, reiks užmesti termomovą. Na žodžiu, dar tokių smulkmėlėlių yra, savo na ten dar abloškiai biškiai įsikabinus rankiną, ten tokių visokių pokojom ten užmesti, aišku, tos masę. Žodžiu, pagrindė smulkmenos liko. Aišku, čia iki ledinių 40, tai toli dar yra jam, bet čia jau perleisim Mariukui šitą kosmetinį reikalą daryti, nes sakė, kad norės sutvarkyti liktai savininkas iki galo. Na, bet kas liečia mechaninę pusę, tai plius minus jau kaip ir viskas vietoj. Paėmė naujus posūkiukus, čia realiai tokie patys kaip mano yra. Tai čia ir stikliukas suskilęs ir ten anoj pusėj kontaktas šitas nulūžęs vienas. Tai žodžiu, pakeisim abu naujus, gražius ir bus vedas. Tai šarinam paskutinius degimo požymius, kamštukus šitus pakeitėm, valytuvus dar keičiam, ant kurių dar matosi tos žymės svilėsių. Ir galima bus jau paleist, kitą sezoną žmogus išvažiuos. Dar biškį kybuliuką reikia pasitvarkyti, ant galėtos kišenys šiek tiek parūdyja, bet to prasme palyginus tai ten nedaug, bet esmė, kad tas tiek reikia ten pasitvarkyti dar kažkur dugne. Ir bus ledas, nes šiaip jie buvo, tai tikrai geras įras lenkščiai lediniai viskas. Čia turbūt gerai suvest tuos galus visus su sparnais, čia neatsimenu ar vienas Taivanio ar abu Taivanio sparnai, bet esmė, kad čia tie tarpai visokie biški lempiniai tokie. Tai, bet vis tiek dar važiuos pas Mariuką dėl tų ten rūdžių, dėl tų visų suvedimų, manau, padaryt turėtų būt ledas. Pasakiu, kai susidėjo į priekį, smagiai atrodo tamsinti. Pakeitėm ten dar atraminius guolius priekį, gale traukutį stabilizatoriaus, dar ten amortiko tos apsaugėlės, kur būna ten, irgi buvo šito pusėje susivilus. Aišku, salone degėsio kvapas ilgai dar primins čia, kad jisai buvo pasivilęs toksai, nu bet manau po sezono pasivažinėjus viskas turėtų susisklaidyti ir būti jau pilnai atgimęs. Išsardėm dar 30 skydelį, nes ten tos apsukų rodiklį šukinėjo ir panašiai, tai viską peržiūrėjom, ten šiaip tie visi ir ten kuro ir apsukų viskas, ten viskas tokiais vat šliaužikiškais kontaktais, tai tiesiog, nu, pažiūrėjau viskas ten ok, nieks niekur nesimato, kad atšokė ar korozija būtų, tai tiesiog viską išėmėm įdėjom, paslankėjom ten tuos kontaktus, kad jie, jeigu ten kažkokia korozija yra, tai kad viskas būtų ok. Ir tada dar pažiūrėjau, čia yra tokios baterijos spidometre stovi, jos, žodžiu, yra įkraunamos 3 voltų viena, tai pažiūrėjau, kas ten su jom gero. Šiaip mašina stovėjo su akumu pajungti, dabar nežinau, nu, gal, ne, savaitės gal nevinu, bet esmė, kad kelias dienas, tai tikrai turėjau pasikraut, bet pamatavau, tai kad čia 1.4 kažkas tai tokio, o pažiūrėjau ten, kaip pajungi skidelį iš karto, jas krauna, ten pabiškį kyla, bet esmė, kad jų normaliai nepakrauna ir jos nelaiko srovės. Tai reikia tiesiog pakeisti, čia yra dažnas jau reikalas 30. Dėl šito nesu 100% tikras, kas grybauja, bet žinau, kad ten tikrai ten apsakos tos kažkas, tai ten tai greičiausiai tas ir bus. Nes dar koks bairis, kad va kai pastovėjau, jisai nu, su pajungtu akumu ilgiau, tada užkūrėjau ir viskas apsakos gražiai, jau šokinėjo, viskas tvarkingai, slankiojo. Tai žodžiu, greičiausiai, kad su tom baterijom čia ir bus. Tiesiog išėmėjau, nusivešim į lemoną, pasimsim pagal pavyzdį, pakeisim ir bus tikrai gerai. Ir visgi dabar pasiskaitinėjau čia ant baterijų, kad parašyta, kad jos nepakraunamos. Aš galvoju, kad jos pakraunamos. Surodo ne. Tai reiškia, kad jų neturi atkrauti. Tai, kad kai pajungi į mašiną, tai gaunasi, kad turbūt pats skydelis čia dar taip nori, nenori, netyčia atduoda
ir joms srovės, kad reiškia, jos nesėstų turbūt. Tai žodžiu, esmė, kad tiesiog jos turi gyventi iš savęs. Nežinau, kodėl taip yra padaryta, bet taip yra padaryta. Tai žodžiu, sudėjom naujas. Viskas čia gavosi puikiai, ten tos kojelės biškai kitokios šitų naujų, tai vieną reikėjo tokią padaryti kitokią, bet principas tas pats. Tai užliesim dabar su klijais, kad čia nenuvibruotų per gyvenimą ir viskas. Still wander from time.